Taigi reguliuosime starleto įvožtuvų tarpelius. Pasirodo, kad čia ne hidrauliniai, kažkaip maniau, kad hidrauliniai, bet stebėjau, kad čia yra tokia lentelė, labai smagi, kur parodyta, kokie tarpeliai turi būti. Nusimsim, aišku, vožtuvų dangtelį ir tada, aišku, reikia keisti vožtuvų dangtelio tarpinę, jau, na, aišku, ir šiaip, kaip matot, šiek tiek praleidžia. Ir geriausia yra sužiūrėti, kokia yra pati pilniausia komplektacija vožtuvų dangtelio tarpinės, nes, nu, kaip matot, čia ta aplinkui tarpinė, pagrindinė, kaip ir viskas aišku, bet yra dar, vat, pavyzdžiui, čia tokie, vat, šaibos tokios ir dar čia tokie bubukai. Nu, čia tie bubukai, kaip matau, tai čia bus po veržlėm. Ta prasme, kiekvienas, vat, toks dalykas, nes jeigu vieno iš to nepakeičiam kažko, tai arba leidžia, arba neprispaudžia ir visokios nesąmonės. Čia tas pats, kaip pavyzdžiui, M50 variklio BMW irgi būna aplink žvakės. Tokia tarpinė, po ilgano žodžiu, ten po tris skylės, ten kiek atsimenu iš dviejų dalių ir žodžiu būna su jom arba tiesiog viena šita aplink. Tai tą vieną aplinkui pakeitė, o ten ta, kur aplink žvakės, tai jinai labai irgi dažnai praeina, nu, to prasme, pradeda leisti. Tuo labiau, kai vėl mes ją uždėdam antrą kartą, tai dar daugiau šansų, kad leis. Nu, žodžiu, mes mėtėme, kad jeigu keičiam tarpinę, tai keičiam pilną jūs komplektą, va čia patį pilniausią kokį randam. Ir aš realiai net nelabai suprantu, kodėl būna paprastos tik vien tik tarpinį, ta prasme atskirai toks komplektas, nes jisai toks kaip ir bevertis, sakyčiau. Na va, mums ir nepasisekė, ir šiek tiek gal ir pasisekė. Kadangi čia yra reguliuojami tie vožtų tarpeliai, bet jie reguliuojami ir su tom šaibom, kurios užknisa žiauriai ir ta prasme taip nepaims ir nesureguliuosi. Reikia turėti, ta prasme, tų šaibų, nuimti velenėlį, uždėti velenėlį, žiūrėti ar gerai ir panašiai, nu čia, žodžiu, reikalų yra smagiai. Tai, žodžiu, kokia, taip sakant, kas yra rezume. Rezume yra tas, kad nieko mes nepadarysim, tik tai vožtuvų dangtelio tarpinę pakeisim. Na, bent jau tiek, nes taip ir taip leido, tai bent jau tą mes padarysim. Tarpeliai yra kaip ir viskas normaliai, bent jau įsiurbimo, tai normaliai, realiai. O išmetimo gal vos padidėja, nu, bet ta prasme, kaip ir sakiau, mes nelabai ką čia padarysim. Čia reikia biškį pasiknis, taip sakant, dar įsiurbimo, tai dar biškį mažiau darbo, nes čia tik tai išėmė atgal įdėjai tą velinėlį, o išmetimo, jeigu daryti, kad velinėlį išimti, reikia diržą nusimesti, čia viską pasileisti, taip kad čia reikalų jau žymiai daugiau ir nelabai apsimoka iš tikrųjų. Čia nebent jeigu kažką, tai kada nors kažką darytumėm tam varikliu, tarkim galvutę keltumėm, tai tada prie to pačio, aišku, jau viską idealiai reiktų padaryti. Štai ir viskas. Na, dabar sakyčiau, liko tik tai apie pralaut variklio skyrių pagaliau. Pažiūrėkit, kokį awesome daikčiuką turiu, mini filtriukas, čia jisai skirtas kaip ir, nu, bent jau kaip ir kautai, tai prašai, kad panaudot panaikinant ausuoklį, kaip pavyzdžiui, turbą instaliuojant, arba kai šiaip savo, pavyzdžiui, norint atjungti šitą visą reikalą, žodžiu, kodėlgi ne, padarysim tokį moduką, bet pirmiausia, taip reikia apsiplauti savo variklių skyrių. Štai ir nusiplovim varikliuksą, nestebuklingai čia taip nusiplovė, nes, žodžiu, tas chemikalas, kažkoks tai lievas ir esmė, kad šiaip labai jau senai kažkokį normalų chemikalą buvau apturėjęs, nes jie, žodžiu, normaliai neima, čia, pavyzdžiui, grūžinau be kiek laiko ir vis tiek tie tepalai likę ir užsiknis, žodžiu, čia visur irgi čia sąmonė, žodžiu. Tai anksčiau, kai būdavo tas šelas toksai, kažkoks tai ten, kaip ten jį bent jau tai vadindavo, nu, turbūt ten šel gamintojas buvo. Tai jisai, atsimenu, tikrai žiauriai gerai atitribdydavo tuos visus reikalus. O dabar toks raudonas, kėdžiamas ten, žodžiu, man tai jisai šaikrūva ten va korozija aliuminio iš karto kimba, kokį plastiką pabaltuoja ten ar kažkas panašaus, daro tą, ką nereikia. Tai ta proga, gal žinot, kas nors gerą, kokį nors variklių ploviklį ar universalų ploviklį, kad imtų gerai ir negrauštų to, ko nereikia. O šiaip jau bendras vaizdelis labai čia atsigavo, sakyčiau. Jau taip visai padoriai čia atrodo. Uždėjau mūsų filtriuką baisiausia. Ir mūsų modas yra baigtas. Nežinau, ar čia tikrai kažkokios tai naudos pridėjo šitai visi modai. Bet bent jau blogiau tai tikrai nėra. Labai sunku pamatuoti vieno kito kilovato prieaugį, jeigu jis yra. Nežinau, ar kas pamenat, bet čia buvo tokių kaip ir subraižymų ant šitų durelių vairuotojo pusės.
Tai čia, aišku, liko keli taškiukai čia, bet esmė tame, kad aš galvoju, kad čia suraižyta yra stipriai, jau pasirodo, kad čia pagrindė buvo kleckai kažkokie tai užtepta kaip kažkuo, nežinau. Ir, nu, buvo, aišku, ir suraižymų, tai su skudurėliu, su poliravimo pasta pralėkiau. Čia pralėkiau irgi visur, čia dar biškį, čia bagažinė dar biškį pralėkiau. Ir supranti, vaizdelis žymiai geresnis čia. Kreivio pusė biškį viskas praščiau, bet iš tikrųjų, nu, čia tai reikia tiesiog nuplaut. Nes čia likę biškį kleckučiai tokie, tai, bet esmė, kad irgi pasinaikino visi tie baisūs subraukimai. Taigi vėl upgreidinsim mūsų sistemą šitą alsuoklio, nes visgi čia nesąmonę padariau, kadangi gaunasi, kad alsuoja dabar jisai į lauką ir čia žodžiu, o vis tiek, ta prasme, iš aukštų dangtelių, nu, šiek tiek vos vos po biškį eina tas tepalas, kaip ir, ta prasme, nu, žodžiu, čia tiesiog yra kaip normalu, aišku, nebent ten varo kaip klijus, tai tada jau ne kažką. Žodžiu, tai vat šiek tiek prisisunkė tas filtriukas visas tepalų. Nu čia ne tai, kad esmė, kad jis prisisunkė. Aišku, žodžiu, esmė tame, ką tai sako, kad reikia oil kečkeno mums. Tai mes labai primityvų tokį oil kečkeną dėsim. Čia yra tiesiog kuro filtriukas. Žodžiu, kas gausis, nu tai čia mes pagal tą rodiklę ir darysim. Viską, kad čia, žodžiu, kaip tipo kuras turėtų eiti, tai irgi čia. Eis oras iš aukštų dangtelių į šitą įsiurbimą, čia yra sukeliamas labai labai mažas vakumėlis. Na ir tada, nebent gazo daugiau duodant, tada biškį didesnis, bet šiaip nedidelis. Ir žodžiu, gausis taip, kad tą orą išalsuos ir prafiltruos, ta prasme, čia tepalas subėgs tiesiog į čia apačią tą filtriuko, tą plastmasinę dalį, o oras praeis be tepalų. Ir štai kaip atrodo mūsų dabartinis ir manau jau galbūt finalinis variantas alsuoklio sprendimo. Tai vat, galėsim stebėti, kiek cipaliuko prisirenka. Na, manau, Starletui galim paimti šarnyrą už tokią kainą ne vieną. Nu, dabar kokia 10 šilumos lauke ir esmė, kad jau nuvažiavau kokia 30 km, bet kaip matot, variklis dar nepašilęs. Tai ženklas, kad reikia termostatą keisti. Nu, tak za we gonna change thermostat. It location is right here. And we gonna turn that kranas and drain the coolant. Let's get to it. Right now we gonna lift the car up. Right here we have perfect glory hole for my application. Na, o jeigu surimtėjus, tai dabar atsuksim tą kraniuką, čia įkišim šlangutę, kad išvarytumėm antifrizą lauk ir kad nereiktų mums čia bereikalingai apsišlapint. Ir štai įbrukome žarnelę, jinai puikiai čia tinka. Beje, jinai turi būti būtinai taip praeityta, nes kitaip neįdomu. Taigi atsukam kraniuką ir pradeda bėgti antifrizas. Sukam, sukam, sukam. Tik ne per daug. Čia tada numovėm šitą šlangutę viršui. Ir mūsų termostatas buvo va čia, va, su dviem marščiukais prisuktas. Ir dabar ką mes matome, tai konkrečiai, kad čia kažkas yra negerai. Čia ta gumelė kažkokia tai biškį išvirtus. Na ir aišku, esmė tame, kad termostatas praleidžia antifrizą, praleidžia skystį per anksti, per daug. Štai mūsų naujasis termostačiukas. Reiks surasti, kokios gumelės mums tinkamos, nes čia yra visokie modeliams pridėta kitų tarpinių, kad tiktų. Tai užmesim tą, kurių reikia, kuris turbūt bus šitas žiedelis. Sudėsim viską atgal. Čia dar galim pažiūrėti, ar atitinka mūsų laipsniai tą, kur naują pasiėmėm ir koks tai senas buvo. Štai čia yra 82 laipsnių atsidarymas. Šitas naujasis irgi yra 82. Na ir pažiūrėkim po kelių mėnesių, kaip mums atrodo mūsų oil kečkenas, pats primityviausias pasaulyje, kuris yra kuro filtras. Žodžiu, jame biškį yra pasikaupę to tepaliuko osvos apačioj, na aišku, jau čia daug ir negali prisikaupti, nes jisai taip pasviręs, kad atgal subėg galėtų. Bet pats filtriukas, nežinau, ar čia jūs jį matot ar suprantat, bet jis toks visas matosi prisisunkęs tepalo, taip kad jį reikia pakeisti, bet kadangi jis ten eurą kainuoja, tai pakeisim ir toliau važiuosim. Beje, termostatas veikia puikiai. Dabar mašina užšyla labai greitai, palaiko temperatūrą ir panašiai, nu žodžiu kaip ir turi. Whipping around the corner, hold.
fall.